Lvovo šarvuotosios technikos gamykla balandžio pradžioje perdavė Ukrainos kariuomenei 5 modernizuotus tankus T-64 ir T-72. Iš viso nuo metų pradžios modernizuota 15 tankų, 10 iš jų Charkovo gamykloje. Pagrindiniai modernizacijos elementai – šiuolaikinė ugnies valdymo sistema, nauja ryšių įranga, dienos ir naktinio matymo įranga, atgalinio vaizdo kameros, palydovinė navigacija, dinaminė apsauga. Ukrainos kariuomenė planuoja naudoti modernizuotus tankus T-64 ir 72 dar mažiausiai 20-25 metus. Kita vertus, kritikai teigia, kad net ir po modernizacijos šie tankai vargu ar gali lygiaverčiai kariauti su moderniais Rusijos tankais. Ukraina šiuo metu turi 858 tankus, 410 T-64 BV, 210 modernizuotų T-64 BV, 100 T-64 BM Bulat, 100 T-72 AV/B1, 33 T-72 AMT, 5 T-84 Aplot, o taip pat dar mažiausia 1000 tankų saugoma sandėliuose.